Labas vakaras, brangų žiūrovai. Šiandien pirmadienis, birželio 3-oji. Kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Kada ir kur balsuoti rinkimuose į Europos parlamentą? Senjorų diena – kaimynų dienos proga. Praūžė tarptautinis chorinės muzikos ir liaudies šokių festivalis. Jau netrukus vasaros atidarimo šventė. Vyriausiai rinkimų komisija primena, kada ir kur balsuoti rinkimuose į Europos parlamentą. Vyriausiai rinkimų komisija praneša, kad šią savaitę vyksiančiuose rinkimuose į Europos parlamentą rinkėjų lauks tose pačiose balsavimo vietose, kur jie balsavo rinkdami prezidentą. Birželio 9-ąją rinkimų sekmadienį balsuoti vėl bus galima visoje Lietuvoje nepriklausomai, kur rinkėjas registruotas. Rinkimo apylinkės duris atvers 7 valandą ryto ir rinkėjų lauks iki 20 valandos vakaro. Balsavimas iš anksto vyks birželio 4-6 dienomis nuo 7 iki 20 valandos. Rinkėjai gali balsuoti bet kurioje iš ankstinio balsavimo vietoje visose Lietuvos savivaldybėse, nepriklausomai nuo to, kur jie deklaravę gyvenamąją vietą. Birželio 5-7 dienomis bus organizuojamas balsavimas ligoninėse, socialinės globos ir rūpybos įstaigose, kariuomenės vienetose ir bausmių atlikimo vietose. Birželio 7-8 dienomis rinkimų komisijų nariai organizuos balsavimą rinkėjų namuose. Balsuoti namuose gali rinkėjai su negale, juos namuose slaugantis asmenis, dėl ligos nedarbingi žmonės ir rinkėjai sulaukė 70 ir daugiau metų. Vyriausiai rinkimų komisija primena, kad svarbiausias rinkėjo dokumentas einant balsuoti yra asmens tapatybės dokumentas. Aktyvus Jonavos rajono senjorai susibūrė draugien paminėti kaimynų dieną. Kaimynų diena minima kasmet paskutinį gegužės penktadienį. Ši diena skirta skatinti bendravimą ir socialinį solidarumą. Renginys tą pačią dieną organizuojamas visoje Europoje. Juos siekiama, kad Europos žmonės geriau pažintų vieni kitus. Žmonės raginami tiesiog savo kieme, gatvėje ar sode suruošti nedidelę šventę. Šią progą pasinaudojo Jonavos rajono senjorai, aktyviai besinaudojantis Jonavos socialinių paslaugų centro užimtumo paslaugomis. Na, šiandien tradiciškai švenčiam ne per seniausiai atšvestą kaimynų dieną. Atsižvelgiant į tai, kad Jonavos rajono socialinių paslaugų centras yra didžiulė įstaiga, turime padalius kiekvienoje kaimo seniūnijoje, tai kiekvienam kaime jau galiu pasakyti. Tai džiaugiamės tom, kad mūsų senjorai aktyviai dalyvauja įvairiose veiklose ir kaimo padalinių veiklos rėmose ir džiaugiamės tom, kad turime jau tokią tradiciją kviesti visus kaimynus, tai reiškia mūsų padalinių senjorų aktyvius atstovus, tam, kad galėtumėm kartu atšvesti, kartu pabūti, kartu padainuoti, kartu pašokti ir pažaisti. Šiandien džiaugiamės tom, kad vat, neužilgo turi atvykti ir mūsų draugai nauji, bičiuliai, Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugijos, senjorų programos specialistai, kurie taip pat ir paruošė aktyvių žaidimų mūsų senjoram. Tai džiaugiamės tom, kad galime apjungti senjorus aktyvius, kurie lanko senjorų užimtumo grupės tiek Rimkų padalinyje Jonavoje, tiek Upninkuose, Žeimiuose, Rūkloje. Tai taip pat džiaugiamės tom, kad aktyvus mūsų senjorai, kurie gauna paslaugas asmens namuose, kurie gali judėti, taip pat buvo atlydėti šiandien čia. Na ir va tokia graži senjorų diena, kaimynų dienos proga, šiandien vyksta čia pas mus Jonavoje. Nors šventė buvo planuota organizuoti gryname ore, tačiau apniukęs dangus šiek tiek pakoregavo šventės lokaciją. Teko susiburti jau ankštoje tampančioje salėje, tačiau tai nekiek nesumenkino šventinės nuotaikos.
Tikrai jau per mažai, jau ir šiandien, jeigu ne oro sąlygos, nes sinoptikai vis prognozuoja mums ir pranašauja lietų, tai truputėlį išsigandom, bet jau planavome erdvesniai tokioje aplinkoje mokyklos gatvėje, naują padalinį turime mokyklos gatvėje 6 ir kieme planavom tai daryti, tai jau galvojam apie sekančius kartus, kad reikėtų didesnės salės, reikėtų platesnės erdvės tam, kad mes galėtumėm sutalpinti visus norinčius, nes taip jūs teisi, džiaugiamės tuo, kad mūsų seniorų aktyvumas didėja ir nepaisant to, kad vasara ir jau sodai visų laukia ir tikrai na, pakankamai aktyvus mūsų seniorai ir sodininkystėje, tačiau mažėjimo net ir vasaros laikotarpį kažkaip nepastebim. Vadinasi, mūsų veiklos yra įdomios, vadinasi, jos yra patrauklios ir mūsų seniorai atranda laiką net ir vasaros laikotarpį dalyvauti mūsų veikloje. Minint kaimynų dieną, gyventojai pamiršta pavasario darbus ir atsigrėžia į savo artimuosius kaiminystės gyventojus. Susibūrimai kiemuose, soduose ar net gatvėse leidžia ne tik palaikyti esamas draugystės, bet skatina ieškoti naujų. Ši diena puikiai proga šnektelėti apie tai, kaip ir su kuo gyvenate. Jonavoje 2 savaitgalius iš eilės šurmuliavo tarptautinis chorinės muzikos ir liaudės šokių festivalis Čia mes laimingi. Paskutinį gegužės ir pirmąjį birželio šeštadienis Jonavoje karaliavo chorinė muzika ir liaudės šokis. Joninių slėnyje vyko 13-asis tarptautinis chorinės muzikos ir liaudės šokių festivalis Čia mes laimingi. Festivalyje dalyvavo 8 chorai ir 8 šokių kolektyvai iš Lietuvos bei svečiai iš Taivano. 2024 metai yra ypatingi visiems Lietuvos kultūros centrams ir juose dirbantiems mėgėjų meno kolektyvams. Jau už mėnesio visi kolektyvai susitiks Vilniuje šimtmetį mininčioje Lietuvos dainų šventėje, kad giria žaliuotų. Tarptautinis chorinės muzikos ir liaudės šokių festivalis Jonavoje yra tarsi įžanga į šią šventę, nes kolektyvų programose skambės ir suksis šokėjai atlikdami šimtmečio dainų šventės repertuarą. Gegužės 25-ąją festivalio dainų dienoje dainuojam miestui prie Neries programinius kūrinius atliko jungtiniai chorai. Pirmąjį vasaros šeštadienį Joninių slėnyje vyko festivalio Čia mes laimingi šokių dienos koncertas šokių tiltai. Žiūrovai negailėjo aplodismentų vyresniųjų, jaunimo ir seniorų šokių kolektyvams ir jų jungtiniams pasirodymams. Didžiausių ovacijų sulaukė svečių iš Taivano egzotiškos grupės Tao koncertas. Jonavos kultūros centras kviečia į netrukus vyksiančią vasaros atidarymo šventę. Sveiki, mėly jonaviečiai, maži ir dideli. Birželio 8 dieną, 14 valandą, ramybės kare laukiame jūsų nuostabiame linksmame koncerte, kurio metu spalvų gamos konkurse dalyvaus 52 mažieji dalyviai ir dovanos jums pačias linksmiausias dainas. Taipogi apdovanosime labiausiai nusipelniusius Jonavos vaikus triumfo arkos apdovanojimais, o visos dienos smagų koncertą vainikos Gintarės Karaliūnaitės koncertas 19 valandą. Labai visų laukime mažų ir didelių. Taipogi visas parkas bus pilnas šurmulio, galėsite aplankyti ne vieną linksmą edukaciją, šokinėti ant batutų, pieštis įdomiausiais piešiniais ant savo veidukų bei susipinti kasites, o kur dar bibliotekos pristatymai sporto centro ir linksmi šokiai visai šeimai. Tad primenu, birželio 8 dieną 14 valandą ramybės kvare laukiame mažų ir didelių. Daugiau informacijos www.jkc.lt. Na, o dabar sinoptikų informacija apie antradienio orus. Antradienio naktį kai kur trumpas lietus, galima perkūnija, vėjas vakarinių krypčių. Temperatūra naktį nuo 13 iki 17 šilumos. Dieną lietaus tikimybė maža, vėjas vakarinių krypčių. Temperatūra nuo 17 iki 27 šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis, linkėdama gero vakaro iki pasimatymo rytoj.